Vasario 15 dieną visi Naujosios Akmenės gyventojai rinkosi į kultūros rūmus, kur vyko vasario 16 dienos paminėjimas ir iškilmingas garbės piliečio ženklo įteikimas. Pažiūrėkime. Sveikinu visus susirinkusius į iškilmingą Lietuvos valstybės atkūrimo šventę, kurią visi kartu pradėjome tautišką giesmę. Šventės proga sveikinimo žodį tarti kviečiu Lietuvos Respublikos Seimo narį Balių Ąžuolą. Ir atsimenu, dar būdamas vaiko, tais priespaudos laikais močiutė sakydavo, mūsų šalies simbolis yra trispalvė. Ir kada nors ateis ta diena, kai trispalvė plazdės ant kiekvieno namo. Bet aš palinkėsiu jums kiekvienam iš mūsų turėti tą tikėjimą savo šalį, savo šalies ateitį ir kur šalį tokią, kokią jas nori matyti. Ir kad mūsų vaikai turėtų gražią šalį. Ir kad kiekvienos namos klėdėtų vaikų juokas, džiaugsmas, laimė. Ir visi, kurie esam išvykę į savo šalies, sugrįžtume kuo greičiau namos. Tai Lietuvos nepriklausomybės diena. Sveikinimo žodį tarė ir Akmenės rajono savivaldybės meras Vitalijus Mitrofanovas. Buvo sveikinimo ir iš Latvijos. Sveikino Dobelės meras ir Aucės administracijos direktoriaus pavaduotojas. Akmenės krašte turime ypatingai gražią kasmetinę tradiciją padėkoti ir įvertinti žmonėms, labiausiai nusipelniusiems rajonui ir garsinantiems Lietuvoje savo nuoširdžiais poelgiais ir darbais. Pats svarbiausias apdovanojimas mūsų savivaldybėje – garbės piliečio vardo suteikimas. Akmenės rajono savivaldybės garbės piliečio vardas suteikiamas Lietuvos Respublikos ir užsienio valstybių piliečiams už ypatingus nuopelnus ir pastangas bei išskirtinį indėlį į Akmenės rajono mokslo, švietimo, kultūros, sporto, ekonomikos, socialinio vystymo bei kitas sritis ir aktyvę visuomeninę veiklą. Garbės piliečių savivaldybės meras įteiks specialų garbės piliečio ženklą, kuriame pavaizduotas rajono herbas ir įrašyta Akmenės rajono garbės pilietis.
Akmenės rajono savivaldybės taryba už reikšmingą indėlį Akmenės rajonui, už Akmenės krašto žmonių telkimą į taigių ir meniškų žodžių, garbės pilietės vardą suteikė aktyviai visuomenės veikėjai, ilgametį vienybės laikrašio redaktoriaus pavaduotojai ir redaktoriai. Akmenės rajono bendruomenė vertina jos raiškų ir pozityvų publicistikos žodį. Žurnalistė neretai vadinama Akmenės krašto metraštininkė. Ši moteris rajono bendruomenėje turi autoritetą. Akmeniškiai žino ją kaip atsakingą ir pilietišką žurnalistę, nuo širdų žmogų. Ji mokėjo renginius paversti šviesiais išgyvenimais. Redaktorės tekstų ir iliustracijų rasime daugelyje knygų ir leidinių apie Akmenės kraštą. Už žurnalisto profesinio vardo stiprinimą ir garsinimą asmeniniu pavyzdžiu apdovanota Lietuvos žurnalistų sąjungos medaliu už nuopelnus žurnalistikai. 2011 metais jie apdovanota savivaldybės ženklų už nuopelnus Akmenės rajonai. Tad dabar jums merė leidus perskaitysiu įsakymą. Akmenės rajono savivaldybės tarybos sprendimas dėl Akmenės rajono savivaldybės garbės piliečio vardo suteikimo. Vadovaudamas Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymu, Akmenės rajono savivaldybės garbės piliečio vardo suteikimo nuostatais patvirtintais rajono savivaldybės tarybos sprendimu, įvertindama garbės piliečio vardui suteikti pristatomas kandidatės nuopelnus, remdamasi rajono garbės piliečio vardo suteikimo komisijos protokolu, savivaldybės taryba nusprendžia suteikti žurnalistei, aktyviai visuomenės veikėjai, buvusiai ilgametai vienybės laikraščio redaktoriaus pavaduotojai ir redaktoriai, rajono savivaldybės garbės piliečio vardą už reikšmingą indėlį Akmenės rajonui. Taigių ir meniškų žodžių telkiant Akmenės krašto žmonės. Taigi, garbės piliečio vardas suteikiamas Julijai Sejavičiai. Akmenės krašto žmonės. Pirmiausiai, nuoširdžiai sveikinu jūs visus su Lietuvos valstybės atkūrimo 101 metinėmis su vasario 16-ąją. Tai diena, kai norisi apsižvalgyti ir paklausti, kiek mūsų yra Lietuvoje ir kiek yra Lietuvos čia širdyje. Su to pačiu klausimu priima ir tą apdovanojimą. Ką per 48 metus palikau Akmenės žemėje ir ką iš Akmenės krašto gavau į savo sielą, į savo širdį, į savo gyvenimą. Nuoširdžiai dėkoju asmenims, kurie sumanė taip pagerbti mane, kurie rinko parašus. Nuoširdžiai dėkoju tarybos nariam ir savivaldybės merai už pasirašytą dokumentą. Šitas apdovanojimas man bus pats svarbiausias mano apdovanojimo biografijai. Ypatingai nepatogiai jaučiuosi, kadangi esu pakelta aukščiau ir savo garbe. Ir atplėšta nuo jūsų visą gyvenimą, 48 metus, aš buvau tarp jūsų, viena iš jūsų su jumis. Ir ačiū jums, to krašto bendruomenė, kad jūs šitaip nutarėt man įvertinti ir pagerbti. Labai nuoširdžiai dėkoju savo vieninteliam, brangiausiam gyvenimo uostui vienybės redakcijai. Čia prabėgo mano brandžiausia gyvenimo ir kūrybos metai. Čia parašiau ir išleidau keletą knygų, dokumentinio apybraižo apie Akmenės kraštą, publicistikos knygų. Dėkuoju Akmenės krašto žmonėms ir skaitytojams, kad jie įvertino mano publicistiką, pagirdami, skatindami. Ir aš kartais pagalvoju, kas aš būčiau buvusi be vienybės, be Akmenės krašto, be savo kolego, be savo supratingo krašto žmonių. Jūs padėjot man augti,
Jūs padėjot man kurti, jūsų geras žodis skatino mane ieškoti. Jeigu paklausimėte, apie ką aš daugiausiai esu parašęs, tai aš jums tiesiai šviesiai atsakyčiau. Daugiausiai esu rašęs apie kaimo žmonės, apie tuos žmonės, kurie augina duoną. Mano vaikystė prabėgo nepaprastai sunkiu laiku, aš gimiau karo metais. Man reikėjo praeiti sunku pokario metą. Ir aš labai ryškiai savo vaikystės lange atsimenu duonos. Jos labai trūko ir tas duonos kvapas vaikystė nesuvalgytas mane lydėjo visą gyvenimą. Ir todėl aš, kai tapau žurnalistė, stengiausi dėkoti toms rankoms, kur išaugina duoną. Tos rankos, kur dirba žemė, kur augina duona, jos niekada nenuskriausi, jos visada glostis ir žemė, ir žmogų. Žmogus nepasirenka jam gyventi patogaus laiko. Laikas pasirenka žmogų. Mano laikmetis buvo nepaprastai sunkus. 28 darbo metai prabėgo sovietiniai Lietuvoj ir 28 metai prabėgo laisvoji Lietuvoj. Iš viso išdirbusi esu 56 metus, 51 metai atiduoti žurnalistikai, iš jų 48 akmeniai. Kad aš galėjau dirbti, galėjau atsidėti kūrybai, nuoširdžiai esu dėkinga ir savo šeimai. Visada taip sakau, kad žmogus kokiais aukštais karjeros laiptis be užbiliptų, kokiais svaiginamais aukščiais besipuikuotų savo darbo karjeroje, sulaukia to metu, kai laikas švelniai apkabina ir žmogų parveda atgalios į žemę, į savo šeimą. Štai tada, kai žmogus sugrįžta pabaigęs darbą į savo šeimą, jisai ir suvokia, kokią gyvenimo prasmę, atsiprašau, yra sukūręs. Aš pabaigus darbo karjerą, sugrįžau į savo prasmingus namus, išauginau dukrą, du sūnus, mano vaikai visi gerai mokėsi, man nėra gėdos padarė, tai yra mano pasididžiavimas ir mano garbė, kaip motinos, kad aš savo pareigą atlikau, įskiepiau vaikams ir meilę knygai, ir mokslai, ir džiaugiuosi, kad visi dirba ir gyvena Lietuvoje. Tai yra mano gyvenimo prasmė ir esmė. Nežinau, ką pasakyti ir ką palinkėti. Norėčiau vieną trumpą iš savo gyvenimo patyrimo pasakyti, kad iš visų žmogui duodamų brangių ir greitai praeinančių dalykų greičiausiai praeina gyvenimas. Todėl kviečiu branginti gyvenimą, mylėti vienas kitą, mylėti tėvynę, stengtis nerietenom, o gerumu klausti vienas kitą, nes tik gerumas ir tik žmogaus darbas, supratingumas sukuria gyvenimą esmę ir prasmę. Nuoširdžiai lenkiuosi jūsų auditorijai, dėkuoju ir noriu pasakyti, kad jau nebedirbsiu, jau viską ką rašiau, parašiau, daugiau jau nieko plunksna jūs jie poilsio. Tegu lieka mano žodė su jumis, o jis lieka su manim, kol aš būsiu gyva. Esu labai laiminga, žinoma, kaip kiekvienas apdovanojimas, o tas man pats svarbiausia, tai yra krašto bendruomenės apdovanojimas. Politikai tik tai pritarė tam apdovanojimui, priimdami sprendimą. Tai be abejo, kad artimiausia ta žmonių, tai vadinasi čia skaitytojų apdovanojimas, tai pats brangiausias ir gaila, kad jau dabar negaliu nieko įsipareigoti, tik tai būti dėkinga ir skolinga jaustis už tą apdovanojimą. Taigi, kiek metų skyrėte mūsų Akmenės kraštui? Papasakokite trumpai.
Kaip čia atvykote? Taip, Akmenės krašte prabėgo 48 žurnalistikos metai, o apskritai esu 51 metus atidavau žurnalistikai. Nu, turbūt viena iš tų retesnių žurnalisčių būčiau, kad per šitiek dešimtmečių nebuvo ne viena mano publikacija, nei atšaukta, nei paneigta, nei teisme. Tai, nu, kaip sakyti, labai jaučiuos profesionaliai, atlikus savo pareigą, su meilė, atsakomybė. Tai... Taip ir įvardėjo mane, kad esu atsakingo žurnalistikos atstovė, tai labai brangu yra. Per tiek metų vis tiek reikėjo važiuoti, skubėti visur. Ar visada jautėte palaikymą iš artimųjų, iš draugų? Nu, turbūt toks mano charakteris. Aš visada gyvendama, dirbdama, ar kur išvykus išvažiausiu, visada norėjau apriepti būti įvykių sukūryje. Pavyzdžiui, nuvažiavau į Armeniją žemės drebėjimas. Mes pasisamdėm autobusą ir važiavom pasižiūrėti žemės drebėjimą. Važiavom į daugybę kitokių renginių. Pamatau, pavyzdžiui, Vilnių nuvažiavau, laidoja monsinjorą Vasiliauską. Viską palikus sėdo ir lieku į kapines palaidot. Tai taip ir čia, gyventama tuo krašto bendruomenės rūpesčiais, jutau, kad negalima per atstumą. Reikia būti su žmonėm, reikia būti žmonių kolektyvuose. Taip, jau, manau, užprogramuotas tas visas gyvenimas, ėjimas, kur sveikata leido, būt su žmonėm, eiti žmonės ir aš tą dariau. Galbūt turite kažkokį atsiminimą, kažkokio žmogaus poelgį per darbinę savo veiklą, kuris labiausiai strigės jūsų atmintyje? Nu, žinoma, įdomiausia būtų papasakoti anekdotiškus atvejus, keletą tokių susietų su vasario 16-ąją. Vienybės laikraštis yra gimęs 1951 metų vasario 15-16 išvakarėse. Ir vieną kartą vyksta korektūros klaida, laikraštis parašyta, laikraštis įkurtas 51 vasario 16. Paskambina pirmasis sekretorius ir sako, ar matėt kokią laikraštyje data? Nusakau, 15. Pasižiūrėkite. Pasimo laikraštį 16. Sakau, o kas? O tas, kad reikia žinot, kas yra vasario 16. Sakau, ačiū, pasisengsiu, žinot daugiau. Taigi, dabar jau išėjote užtarnautą poilsį. Taigi, kaipgi atrodo dabar jūsų diena? Ką dabar veikia? Aš dar nespėjau pasilsėdą, tik 5 mėnesiai, dar dirbu prie rankraščių, dirbu prie nuotraukų archyvų, dar nepajutau, kad aš būčiau išėjusi. Dabar atėję politikos rinkimų metas, vėl prašo patarimų, paredaguoti tekstus. Nu, aš negaliu atsisakyti pažįstamiem žmonėm, ne kažkokios reklaminės klipos, bet tiesiog jau padarytus tekstukus paskaityti, panalizuoti, patart, ką reikia. Tai dirbu ir dabar įtemptai, ir daug dirbu, ir džiaugiuos, kad žmonės vertina mano patarimus, priima, kaip jiem naudinga tai yra. Galbūt turite kažkokių didesnių ateities planų, galbūt apie kokią knygą galvojat? Galvoju ir dirbo prie dviejų knygų. Viena yra, norėjau parašyti apie savo giminės genealoginį medį, turiu sukūrus skaitmeninį variantą kompiuterinį. Dabar norėčiau parašyti, esu pradėjus daug surinkus duomenų ir pradėjus rašyti. Mano mama 104 metų sulaukė būdama, tai yra prasmė tokia grįžti, va, tai iš kur tas ilgamžiškumas, panalizuoti giminės šaknis. Ir antroji mano tokia kūrybinė mintis yra sudėti knygą, rašinius, kurie būtų kaip liūdėjimas apie valstybės šimtmečio gyvenimą. Tie liūdėjimai yra valstybės istorija ir žmogaus gyvenimas. Esu surinkus nemažai žmonių čia rajone gyvenančių, kurie turi istorinę tam tikrą vertybę. Tai Smetoninės Lietuvos dviejų ministrų sūnus čia gyvena. Su jais bendravai parašiau. Buvo įdomi asmenybė cemento gamyklos generalinis direktorius Petravičius, jo žmona Petravičinė, Stasė Niniovaitė. Labai daug tokių mūsų krašto šviesių asmenybių, kurios aš pakalbinau paskutiniam gyvenimo etapė prieš išeinantį mirtį. Ir dabar grįžau po 30 metų, tai labai įdomu visai naujais suskamba jų mintis pasakytas nepriklausomybės aušroje ir dabar. Tai labai yra įdomi seka minčių. Tai ką jums reiškia ta vasario 16, be to, kad gavote tokį svarbų apdovanojimą? Nu, aš nežinau, vasario 16 visada
kad aš ir gyvenau 28 metus sovietiniai, 28 laisvoj Lietuvoj, kad į tą vasarį 16 mano sąmonė atėjo vėliau, bet aš labai, nu, esu lietuviška savo šaknėmi, mano visa giminė labai lietuviška, tai ir mano meilė Lietuvai buvo nedviprasmiškas dalykas, ir džiaugiuosi, kad vaikai, va tą patį, ir vaikai myli Lietuvą, dirba Lietuvoje, įsimokslina, dirba, nu, tiesiog stengiasi Lietuvai, savo šeimai, bet tuo pačiu, nu, šeimos prasideda ir meilė tėvynė, jeigu šeimos nemylėsi, nebus ir tėvynė. Štai kokiomis mintimis apie mamą pasidalėjo Julijos Sejevičienės sūnus. Smagu, kad mama įvertinta už savo darbą, už savo gyvenimo nuopelnus. Be abejo, didžiuojame su mama, jos pasiekimais ir būdami jos vaikais. Belieka tik tai sekti tokiu pavyzdžiu mums, anūkams. Taigi, papasakai, kokia buvo mama, kai buvot maži? Ar buvo griežta, ar visą laiką atlaidi? Visada buvo energinga, gera atlaidi. Vieną kartą tik esu gavęs iš mamos diržų. O šiaip buvo atlaidi, supratinga mama buvo. Ir visada labai energinga. Tai kaip vaikystį prisimenu, taip ir dabar metai bėga, o mama nesikeičia pilna energijos, pilna visada veiklos, užsiėmimų, darbų, ten vietoje nepasėdi. Galiu tik patvirtinti, kad tikrai mama labai tą supratingumą turėjo, labai jausdavo, ko reikia paaugliui, vaikui, visą laiką atjausdavo, suprasdavo ir tikrai buvo tas žmogus, su kuriuo galima buvo pasišnekėti problemas, spręsti kartu ir tikrai labai džiaugiamės tokią mamą turėdami dėl darbų taip, iš tikrųjų ne vienas, ne du vakarai buvo, kada mama tai renginyti, dar kažkur išėjus tikrai, bet tą aš manau vis tiek kompensuodavo ir tikrai nesijautėm kažkokie nuskriausti ir per mažai dėmesio ir meilės gaudami. Tie darbai ir motinystė buvo tikrai gerai suderinti mūsų šeimoje. Toliau programą tęsė šventinis koncertas. Aš mačiau, kaip nušvito žvaigždutė danguje, pažinau aš tave, jos baltoj šviesoje, patikėk mano meilė, spindi tau šviesi širdimi. Aš mačiau, kaip nušvito žvaigždutė.
džiaugsmas, laimė prisikėlė, kaip papalčio žiedas mano tėviškėlė. Lengsmas vyturėlis plaukose čirena, kaip man tėviškėlė mano. Ryto saulį tviskant, jos takai gėlėti, kaip man tėviškėlės, kaip man nemylėti. Be visos aibės skambiausių apdovanojimų, Julija Sijevičienė turi tikrą, patį svarbiausią įvertinimą – tai žmonių pasitikėjimas. Akmenės krašto žmonės pasitikė jos raiškiu ir pozityviu žodžiu, kuriame visada išvelgina nuoširdumą, tikrumą, pilietiškumą. Julija Sijevičienė rašiniuose išaukština žmogaus darbą, meilę žmogui ir žemėj. Štai tokie žmonės pati geriausia dovana Lietuvai vasario 16-osios proga.